Labas vakaras, brangų žiūrovai. Sveikinuosi su jumis ketvirtadienį, gegužės 6 dieną. Kaip ir kiekvieną vakarą, kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parengtas žinias. COVID-19 situacijos apžvalga rajone. Visuomenės vakcinacija visoje Lietuvoje prasidės keliais etapais. Pasveikinta prezidento medaliu apdovanota jonavietė. Jonavoje jau 13 nerūkimo zonos daugiabučių. COVID-19 situacijos apžvalga Jonavos rajone. Per vakar dieną paskiepyta beveik 430 asmenų. Gegužės 6 duomenimis visoje Lietuvoje per praėjusią parą patvirtinta 1293 susirgimai. Jonavos rajone jų 18. Šiai dienai mūsų krašte iš viso serga 138 asmenys, o per visą laiką iki dabar rajone buvo nustatyta 3601 susirgimų. Jonavos rajone per parą patvirtinta 11 naujų pasveikimų, o nuo pandemijos pradžios iki dabar pasveikio 3317 asmenų. Per parą nepakito mirčių skaičius. Iš viso nuo COVID mirė 76, su COVID susijusios mirtis 121. Per gegužės 5 iš viso paskiepyti 429 asmenys. Pirmąją dozę 150 jonaviečių, antrąją dozę 279. Iš viso nuo koronaviruso pirmąją vakcinos dozę paskiepyti 9746 jonaviečiai, antrąją dozę 4266. Jonavos vakcinavimo centre ketvirtadienį gegužės 6-ąją Pfizer vakcina pradėti skiepyti 60 metų ir vyresni asmenys. Būtina registracija 8349690015 arba 8349690016 arba per šeimos gydytoją. Visuomenės vakcinacija visoje Lietuvoje prasidės keliais etapais. Apie tai nuotolinėje spaudos konferencijoje diskutavo sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys bei meras Mindaugas Sinkevičius. Kaip anksčiau yra teigęs ministras Arūnas Dulkys, visuotinė vakcinacija šalyje prasidės anksčiau nei manyta, jau gegužė. Tad sveikatos apsaugos ministerija prieš plano pristatymą ketino jį aptarti su savivaldybių merais. Šiandien surengtoje nuotolinėje sveikatos apsaugos ministerijos spaudos konferencijoje pristatytas visuomenės etapinės vakcinacijos nuo COVID-19 planas. Mes kaip tik taip pat ką tik sugrįžome iš nuotolinio susitikimo su visos Lietuvos miestų merais. Šiuo metu vakcinacijos pažanga dėl savivaldybių specifikos kiekvienoje iš jų yra be abejo šiek tiek skirtinga, tačiau šiandien mes jau pradėjom pokalbį apie tai, kaip mums jau visiems susivienodinti tą savo puslapį, kuriame esame, ir būtent kaip judėti toliau, kada jau Lietuva pradėjo pasiekti jau šiek tiek didesni vakcinų kiekiai ir atitinkamai, kai jau mes turime ir tam tikrą jau pažangą kalbėdami apie IT ir kitus technologinius sprendinius, dėl to yra čia šiandien ir mano kolegė Asta, kuri taip pat padės jau kas pakomentuoti. Tai ką mes šiandieną su merais kalbėjome, kad mintis būtų, kad nuo gegužės 10 dienos mes jau startuotume su plačiosios visuomenės vakcinacija ir kiekvieną savaitę skiepijimas būtų atveriamas vis naujai amžiaus grupiai. Tai reiškia, kad nuo gegužės 10 mes jau stengtumėmės būti vieningi visoje Lietuvoje ir sudaryti galimybės registruotis visur 55 ir plus gyventojams, nuo gegužės 17 45 ir plus, nuo gegužės 24 35 ir plus, ir nuo gegužės 31 jau ir visi kiti nuo 16 plus. Tai reiškia, kad taip pat, kad be abejo prioritetinių grupių sąraše esantis, bet dar nevakcinuoti gyventojai, jie taip pat be abejo būtų kviečiami skiepytis bet kuriuo metu, taip kaip ir buvo iki šiol. Na, tikimės, kad mūsų tas planas, jisai nesikeis, taip norėtumėm, kad jisai nesikeistų, nu, be abejo, jeigu vakcinų gamintojai
nepakeis vakcinų pristatymo grafikų ar neatsitiks kažkokių kitų netikėtumų. Gegužės 17 dieną bus paskelbta registracija per bendrą registravimosi sistemą vakcinacijai. Registruotis vakcinai nuo COVID ligos gyventojai galės elektroniniu būdu, spustelėję savivaldybės svetainėse ir koronastop.lt būsenčias nuorodas. Taip pat veiks vieningas skambučių centro numeris karštoje linija 1808, kuriuo paskambinus gyventojams bus atsakyta į klausimus apie vakcinavimo procesą, pagelbėta užregistruoti vakcinai, jei negalės patys užsiregistruoti elektroniniu būdu. Tikėkimės, kad mums pavyks, mes taip norėtumėm, kad pavyktų, kad gegužės 17 dieną mes jau norėtumėm, kad veiktų jau registracijos sistema jau visur per bendrą registravimosi sistemą vakcinacijai. Registruotis būtų galima spustelėjus savivaldybių svetainėse būsimas tam tikras nuorodas ir taip pat ir korona stop puslapyje, taigi visi keliai tiesiog nuvestų į tą pačią vieną sistemą, taip pat veiktų vienas skambučių centro numeris, karštoji linija 1808, kuriuo paskambinus būtų atsakyta ir į klausimus apie vakcinavimo procesą, pagelbėta užsiregistruoti vakciną, jeigu dėl kažkokių tai priežasčių nepavyktų registruotis elektroniniu būdu. Va. Taip pat bus galima ne tik pačiam registruotis, bet ir užregistruoti kitą asmenį, taip pat kaip kartoju, mūsų tas išsikeltas tikslas vieningai sistema yra gegužės 17. Na, iki to laiko šiuo metu galima bus ir yra, ir galima bus savivaldybėse registruotis tuo būdu, koks yra dabar nurodytas savivaldybių interneto svetainėse. Dabar truputėlį dar iš mūsų tiesiog darbinės informacijos, kad noriu pasakyti, kad jau savivaldybės jau pradėjo jungtis į bendrą sistemą. Čia yra tokie gal kokie pagrindiniai trys etapai. Iki gegužės 13 tikimės, kad bus pabaigti visi savivaldybių prisijungimo darbai. Kauno miesto greitosios medicinos pagalbos stotis kaip pagrindinis sistemos tvarkytojas organizuoja centralizuotą vakcinacijos registracijos procesą. Šiai dienai jau 17 savivaldybių yra prisijungusios, reiškia jau vyksta taip tų vadinamų vakcinavimo laikų takelių kėlimas į sistemą ir kai tik tai jau bus pasirengta, bus kviečiama gyventojus registruotis būtent elektroniniu būdu. Na, jei gyventojai neturi galimybės registruotis internetu, tai savivaldybė tada nurodo telefonų numerius, kuriais galima paskambinti ir bus pagelbėta. Taigi, tos savivaldybės, kurios šiuo metu naudojasi savo elektroninę registravimo sistemą, vėliau pereis prie bendros Vilniaus ir Kaunas jau tai darys automatiškai, nes ta sistema yra ta pati. Na, pati sistema nėra nauja, tai yra ta pati platforma, kurią naudojame tyrimams dėl COVID-19 registruotis ir dabar tiesiog yra papildoma naujų modulių, kad per sistemą galėtų vykti ir elektroninė registracija vakcinacijai. Tai daugiau tų tokių labiau techninių dalykų, užtat yra šiandien mano kolegė ir Asta, jinai mums padės atsakyti, bet maždaug štai šiandien buvo tokios pagrindinės temos bendraujant su merais, kaip mes judame toliau. Lietuvos savivaldybių asociacijos prezidentas Jonavos rajono savivaldybės meras Mindaugas Sinkevičius, dalyvaudamas spaudos konferencijoje, akcentavo, kad dauguma savivaldybių patiria iššūkių kviesdama gyventojus skiepytis tam tikro gamintojo nepopuliaria vakcina. Iš tikrųjų, šiandien turėjom susitikimą su ministerijos vadovybe, kur ministerijos vadovybė pristatė kelis pagrindinės žinutės, sakyčiau, tokias, kad atsiranda ta self-reg arba paties registracijos galimybė ir jinai startuoja etapais. Pirmasis etapas 30 savivaldybių, ministras jau paminėjo, kad 17 savivaldybių yra pasiruošusios. Išgirdom, kad korona stop puslapis bus pagrindinis informacinis puslapis. Išgirdom, kad tas karštoji linija 1808 bus veikianti ir Kauno GMP
bus na, operuojant ir priemantis skambučius, kitaip tariant, na, bus galimybė ne tik tai kompiuteriu registruotis, bet ir padarius skambutį. Na ir aišku, kad fundamentalus turbūt tikslas buvo ministerijos sulyginti ir Lietuvą pastatyti na, į vieną greičių judantį vakcinavimo traukinį. Kitaip tariant, na, matėm turbūt ir tebe matom įvairių ir improvizacijų. Ir kai kas jau skiepija 45+, kai kas dar vargsta su 50+, kai kas dar su vyresnių gyventojų grupėm. Tai ministerija na, susidėliojo ir pristatė planą, kad kas savaitę tas amžiaus grupės, kurios mes skiepijam, mes jas ankstinam po 10 metų, pradedant nuo gegužės 10. Aišku, atsirado du gal aspektai, kurie turbūt ministerijos bus persvastyti arba įvertinti. Tai vienas aspektas Vilniaus problematika, kadangi Vilnius jau kiek žinoma anksčiau dėl, sakykime, prastos epidemiologinės situacijos lovų užimtumo gavo papildomų vakcinų skaičių ir gal dalinai dėl to turėjo galimybę paankstinti skiepijimų grupės, skiepijimo amžiaus grupės. Ir skiepia jau 45+, o tai reiškia, kad jeigu mes bandom Vilnių pastatyti į bendrą eilę, tai na, jie lyg ir tokia atsiranda neapibrėžti, ką jam daryti, nes jie jau dabar skiepia jaunesnius piliečius. Tai Vilniaus problematika, sakyčiau, viena, o kitas dalykas, kas gal buvo paliesta ir ministerija matyti išgirdo mero tą, kaip sakyti, pasisakymus iš apačios, kad mes tikrai turim rimtų iššūkių siūlydami arba įkalbindami gyventojus pasiskiepyti būtent vieno gamintojo visiems žinomo vakcina, jin tikrai nepopuliari, nepriklausomai ar organizuojamos gyvos eilės ar kažkaip kitaip. Tai tiesiog matyti, kad mero lūkesis iš apačios galbūt revakcinacijai naudoti trumpesnį terminą nei dabar numatytas 12 savaičių terminas. Mes žinom, ir ministerija ne kartą komunikavo, kad trumpesnis terminas taikytinas tik tai pedagogam abiturientam, bet merai kėlė klausimą, kad jis galėtų būti galbūt trumpinamas ir visiems likusiems, kurie gavo kaip pirmą skiepą būtent tą nepopuliarųjį. Tai, sakyčiau, žinios pagrindinės iš ministerijos, kurias mes pasiemėm, tai yra tas greičio suvienodimas, kad nebūtų taip, kad Kalvarijui vieno amžiaus grupės skiepėm, Retavė taip, Jonavoj dar kažkaip, Vilniui trečiaip ir vis skirtingų amžiaus žemėlapis per Lietuvą, bandymas suvienodyti, bandymas pasakyti, kad bus veikiantis karštasis numeris, kad yra pagrindinis portalas informacijai. Na, bet aišku, atsakau, atsirado tuo du kabliukai, du aspektai, kuriuos matyt reiks papildomai ministerijai įvertinti ir įsivertinti. Tai turbūt tiek nusiteikę darbui, tik tai svarbu, kad vakcinų būtų ir tikrai savivaldybės čia, vat, ir ne tik nuo pirmadienio, ne tik gegužės 10, bet jau ir dabar pakankamai intensyviai dirba ir organizuoja darbą. Mindaugas Sinkevičius paklaustas apie savivaldybės, kuriuose galimai yra problemų dėl vakcinavimo ir galbūt per anksti kalbėti apie masinį skiepijimą, bei apie atskiras savivaldybių skiepijimo akcijas teigė, kad ministerijos pozicija aiškiai išdėstyta. Vakcinavimo tempus būtina suvienodinti visoje Lietuvoje. Jeigu tu matai, kad vienoj teritorijoje vyksta kažkokios tai na, akcijos savotiškos arba improvizacijos vakcinavimo ir amžiaus prasme ir atvesk senolį ar dar kažką, tai tada na, ta sistema tampa nebe sistema, o toks na, 60 skirtingų vakcinavimo logikų ir sistemų. Tai ministerija ką bando pasakyti ir pasakė pakankamai aiškiai, kad jie nori, kad visoje Lietuvoje būtų vienodas, sakykime, leidimasis amžiaus grupėmis žemyn vienodais terminais, kitaip tariant. Na, vat, visi tada, koks pagrindinis, kaip sakyti, žinia, gegužės 10, visi, kuriem 55+, visoje Lietuvoje Skuodas, Rietavas ar kažkur galės atvykti ir gauti skiepą. Gegužės 17, 45+, visoje Lietuvoje galės atvykti ir gauti skiepą. Tai bandymas sulyginti, kaip mes judam, prisirišant ne prie tai, kaip mums sekasi Šalčininkam ar Visaginui blogai, ar ten, nežinau, Jurbarkui ir Birštinui labai gerai su Neringa,
Tiesiog prisirešama prie datų ir judėjimo pagal datas jaunėjimo link. Tai tik tai vienintelė čia problema iškilus yra Vilnius, kuris jau nubėgęs ir aplenkęs daugelį savivaldybių ir skiepė jau jaunesnius nei tas pirmasis, kaip sakyt, atskaitos taškas gegužės 10, 55+, bet Vilnius jau nubėgo toliau. Tai ką daryti Vilniuje? Ar užtraukti rankinę, ar kažkokias išimtis dėl jų daryti? Bet iš principo, na, ar vėluoja, ar nevėluoja. Nemanau, kad vėluoja, manau, kad na, politikai, politikos formuotojai vertina situaciją, vakcinų gavimą ir pagal tai planuoja laiką. Manau, kad galbūt norėjusi man asmeniškai šiek tiek anksčiau tos galimybės registruotis, vat ne skambučių, ne kažkaip, buvo tokios informacinio technologinio sprendimo, kuris dabar atsiranda, na tai gerai, galėjo galbūt jisai šiek tiek būti anksčiau padarytas, nes matėm, kad Vilnius Kaunas pasidarė savarankiškai, galbūt galėjom kaip valstybė startuoti ir mes anksčiau, bet na, vienok startuojam dabar, kas irgi gal turbūt nėra blogai. Plečiant vakcinavimo amžiaus grupės tikėtina, kad ne visos savivaldybės turės pajėgumus suskiepyti visus norinčius. Ar nereikės ieškoti savivaldybėms papildomų žmogiškųjų išteklių ir kaip masiniam vakcinavimui yra pasirengusios vaistinės? Tai kol kas nei vienas meras kolega neiškėlė lūkesčių ir nekelė tokių nuogastavimų netgi teoriškai, kad artėjant masinės vakcinacijos laikui mums pritruks jėgų, pajėgumų žmogiškų išteklių, jo lab, kad ministerija vat, sudarė sąlygas ar nepasitelti studentus medicinos ir panašiai, ir vaistinės. Dėl vaistinių noro ar nenoro dalyvauti procese kol kas dar ta situacija nėra aiški. Na, dar visai, jinai teisiškai reglamentuojama, bet jų pačių, kaip sakykime, privataus subjekto, dažniausiai veikiančio na, komerciniais interesais, noras tame procese dalyvauti, greičiausiai na, dar neišgirdom jų noro, nenoro, savarankiškais pagrindais, apmokamais pagrindais, kaip tas galėtų būti daroma, nes matyti tokie klausimai iškils. Bet kol kas mes susitvarkom ir per artimiausias kelias savaitės, na, žemėjant pasavaičiui amžiaus grupėm, kurias planuojam skiepyti pagal ministerijos siūlymą, resursų, kol žmogiškųjų netrūkstam. Aš gal galėčiau kolegą merą irgi dar tik taip patikslinti, būtent koks yra privalumas vieningos registravimo platformos, prie kurios jau jungsis visi dalyviai. Ir yra tai, kad pati ta platforma irgi būtent padės ir valdyti tuos rautus. Tai būtent padės tą darbo krūvį, kaip sako, irgi reguliuoti. Ačiū. Informacija, kaip šiuo metu savivaldybėse galima registruotis vakcinai nuo COVID, yra savivaldybių interneto svetainėse. Planas gali keistis tuo atveju, jei vakcinų gamintojai pakeistų vakcinų pristatymo grafikas. Bet pirminis planas yra toks. Nuo gegužės 10 dienos visoje Lietuvoje prasidės visuomenės etapinė vakcinacija. Kiekvieną savaitę skiepijimas bus atveriamas naujai amžiaus grupiai. Prioritetinių grupių sąraše esantis, bet dar nevakcinuoti gyventojai kviečiami skiepytis bet kuriuo metu. Pradedant nuo kito pirmadienio, kiekvieną savaitę į vakcinacijos procesą bus įtraukiama nauja amžiaus grupė. Nuo gegužės 10 dienos 55-64 metų gyventojai. Nuo gegužės 17 45-54 metų gyventojai. Nuo gegužės 24 35 ir 44 metų gyventojai. Nuo gegužės 31 16-34 metų gyventojai. Svarbu pažymėti, kad asmenims nuo 16 metų gali būti skiriama tik viena iš 4 registruotų ir Lietuvoje vartojamų vakcinų – Comirnaty, gamintojas Pfizer-BioNTech. Žmonėms nuo 18 metų gali būti pasiūlyta ta pati Comirnaty, Vaxzevria, Moderna ir Janssen vakcina. Rajono vadovai pasveikino prezidento medaliu apdovanotą jonavietę. Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda motinos dienos proga ordino už nuopelnus Lietuvai medaliu apdovanojo jonavietę Vitaliją Jankauskienę, išauginusią ir gerai išauklėjusią 5 savo sūnus. Ketvirtadienį jonavietę aplankė ir pasveikino Jonavos rajono savivaldybės meras Mindaugas Sinkevičius, mero pavaduotoja Birutė Gailienė, socialinės paramos skyriaus vedėja Daiva Uselienė. Medalininkė Jankauskienė užaugo inteligentų 4 vaikų šeimoje.
49 metais jos tėvų šeima buvo išvežta į Sibirą, Pavlovskio kaimą ir Kutsko srityje. Grįžusi į Lietuvą, moteris baigė studijas Vilniaus pedagoginėme institute, fizikos ir matematikos fakultete. Ištekėjo ir persikėlė gyventi į Jonavą, kur virš 40 metų dirbo matematikos mokytoja Jonavos trečiojoje vidurinėje mokykloje, vėliau Lietavos pagrindinėje. Jankauskienė yra išleidusi keletą knygelių, kurias pati iliustravo. Knygoje likimo vingiai aprašyti jos šeimai brangių žmonių gyvenimai ir likimai. Šiuo metu Vitalija su vyru Jonu yra pensininkai. Dažnai pavasarį, vasarą ir rudenį laiką leidžia darže ir sode. Džiaugiasi gražiai augančiais vaikaičiais. Prie nerūkančių namų zonos prisijungia dar vienas mieste esantis daugiabutis. Šiuo metu gegužės 5 dienos rajono savivaldybės administracijos direktoriaus įsakymu prie nerūkančių namų prisijungia dar vienas mieste esantis daugiabutis. Nuo birželio 1 dienos nerūkimo zonos daugiabučių skelbiamas Žemaitės gatvės 20 namas. Pirmąją vasaros dieną bus draudžiama rūkyti minėto namo balkonuose, terasuose ir lodžijose. Tai jau 13-asis daugiabutis namas rajone, kurio bent vienas gyventojas pageidavo, jog būtų draudžiama rūkyti šio namo balkonuose. Iki šios dienos nerūkimo zonos daugiabučiais paskelbti nuo vasario 15 Kauno gatvės 6 namas, nuo kovo 1 Lietavos gatvės 1, Sodų 91, Rūpeikio gatvės 1 Rūklos miestelyje, nuo kovo 8 dienos Kulviečio 15, nuo kovo 10 Vaičiūno 24, nuo kovo 15 Vilniaus 31 ir Žemaitės 8, nuo balandžio 15 Sodų 65, nuo gegužės 20 Rūklio gatvės 2 Rūkloje, Rūpeikio gatvės 3 Rūkloje ir Panerių gatvės 19 Jonavoje. Primenama, kad norintis, jog jų gyvenamasis daugiabutis būtų paskelbtas nerūkimo zona, bent vienas gyventojas turi pateikti savo gyvenamosios vietos savivaldybės administracijai pranešimą dėl prieštaravimo pareiškimo. Sinoptikai prognozuoja, kad Atlanto ciklonai nebeilgai neš lietų ir darganas. Gegužės 7 naktį nepastovė debesuota, daug kur trumpai palis. Žemiausia temperatūra nuo 1 iki 6 laipsnių šilumos, kai kur šalnos iki 1 laipsnio šalčio. Dieną debesuotumas didės, daug kur palis. Šiaurės vakarinėje šalies pusėje vyraus trumpas nedidelis lietus. Vėjas besikeičiančios krypties, aukščiausia temperatūra nuo 8 iki 13 laipsnių šilumos. Šiandien tiek informacijos jums parengėm. Dėkoju už dėmesį ir iki pasimatymo rytoj.